Sveiki, brangūs žiūrovai. Skubu į Sarajevo geležinkelio stotį. Likę maždaug apie 12 minučių iki traukinio išvykimo ir dar reikia bilietą nusipirkti, nes bilietą galima nusipirkti tik tą pačią dieną, kada traukinys važiuoja. Šiandien važiuoju į miestą Mostaras. Štai kaip atrodo stotis. Žmonių susirinkę nemažai, o viena kasa tik tais dirba, bilietus pardavinėja taip kaip kokiais 85 metais, su antspaudais, tušinuku užrašo kažką, deda antspaudą. Turbūt suspėskite žmonės, nes už manęs dar eilė laukia nemaža. Gavau tokį bilietą su antspaudais, vienas bilietas pirmyn ir atgal. 14 jų pinigų kainuoja vieną pusę. Bet man kainavo pigiau 20%, nes pirkau ir pirmin, ir atgal. Dabar nežinau, kur tie peronai čia. Antras peronas, požeminė perėja tokia, atrodanti kraupokai. Laukia traukinys, man atrodo, ispanų gamybos traukinys. Tai bus ispanų, nes Talgo gamina ispanai. Norint maršrutą gerai matyti gražų, prašo, kad reikia pasirinkti kairę pusę. Atsisėdau bet kur, nežinau, čia yra vietos, nėra, aš net nemačiau ant bilieto. Bet man atrodo, žmonės, kur randa vietos, ten ir sėdasi. Nors turėtų būti vietos pagal viską, su rezervacija bilietas. Kelionė nėra ilga, maždaug apie 2 valandas trunka važiavimas iki Mostaro. Pastebėjau, tai kitokių traukinių Bosnijoje ir nėra, tik tais visi vienodi šitie Talgo traukiniai. Bilietus, kaip patikrina, tai dar spaudžia su tuo, kur skylę daryti. Tik neprakirto skylės. Baras, bet nieks nedirba, kaip čia nusipirkti vandenio. Nieko tam bare daugiau nėra, tik tais gėrimai ir kava. Gėrimai nealkoholiniai, aišku. Tai jokio maisto nepardavinėja. Pasiėmiau espresso 2 ir vandenio. Tai 6 km kainavo jų pinigai. Nu, tai apie 3 eurai maždaug kaina tokia gavosi. Tai kaip traukinyje, tai mane tenkina tokia kaina. Pravažiuosime šiuo maršrutu labai daug tunelių visokių, posūkių, palei kalnus. Šis geležinkelio maršrutas Sarajevas Mostaras įtrauktas į gražiausių Europos kelionių traukiniais 10-tuką. Kelias tarp Bosnijos sostinės ir turistinio gražaus Mostaro yra labai gražus. Ir 2 valandų kelionė traukiniu yra lyg pasaka. Mostaras yra vienas mėgstamiausių mažų miestelių Europoje. Miestelis turi sunkią praeitį. Tai vienas labiausiai nukentėjusių miestų per Bosnijos karą. Visas jo centras, kultūrinis paveldas, paliktas po Osmanų valdymo, buvo sunaikintas. Bet skaudžiausia netektis buvo garsaus tilto pavadinimu Stari Mosto naikinimas. Jis 400 metų stovėjo, pragyveno 2 pasaulinius karus, bet sunaikintas buvo Bosnijos karo metu, galima sakyti, kaimynų, kroatų, kurie visai neseniai gyveno vienoje šalyje, draugiškai ir taikiai. Labai daug keleivių išlipo Mostare, beveik visi. Tai turbūt populiariausia stotis iš visų, toliau važiuos tik keletas žmonių. Ir iškart į tunelį traukinys. O aš einu, pasižiūrėsiu, kada man traukinys atgal. Bilietą turiu, bet nelabai suprantu tenais to užrašo. Tai pasižiūrėsiu tiksliai grafiką, kada. Ir, na, manau, turėčiau kokias 4 valandas laiko pabūti
pasivaikščioti po miestą. Tokia seno tipo stotis nuo Jugoslavijos laikų, neatnaujinta. Papuolęs esu į praeitį. Nu, tokia grinai komunistinio laikotarpio stotis. O kaip gražiai šuniukai išgulė, gražus, kailis toks blizgantis, sveikas, matosi, kad sučipuoti, bet benamiai. Gyventojai turbūt rūpinasi, pamaitina. Parodysiu, kaip Bosnijoje vietoj skelbimų yra tokie skelbimai mirusių žmonių. Parašyta data ir kažkokie tai duomenys dar. Visi 24 metais. Krikščionė, musulmonas, musulmonė. Tokia pas juos kažkokia tradicija yra mirusiųjų kaip atminimą iškabinti tokius skelbimus. Va irgi tas pats. Ir žmonės ateina, pasiskaito, kas numirė miestelyje. Ir va nurodyta yra kokio tikėjimo. Labai daug musulmonų tikėjimo. Kaip įdomiai pas juos yra, kad vidury miesto leidžia kapines, kas neįsivaizduojama pas mus, o taip tiesiog, kur jų mečetė, ten ir kapinės. Visai netoli yra kavinės, pagrindinė miesto gatvė ir iš karto tokios kapinaitės. Senoji miesto gatvė. Miestą valdė daug metų turkai, šimtmečius, 400 metų. Tai atspindi tą turkišką tokią architektūrą, nameliai tokie, tiltų statiniai, taip pat turkiško stiliaus. Nu, ne turkiško, Osmanų imperijos, nes Osmanų imperija nebuvo vien tik Turkija. Šioje vietoje yra pagrindinė fotografavimosi vieta, visi fotografuojasi, labai greitas tiltas matosi. Dar sunku pagauti momentą, kad pačiam nusifotografuoti, nes pastoviai kažkas už kadro yra. Na štai ir vėl atsisėdo ir aš niekaip neprisiruošiu savęs nusifotografuoti. Da, kiti atėjo. Na gerai, apseisiu be nuotraukų. Pats tiltas yra pastatytas prieš 400 metų pačio Osmanų sultono Suleimano nurodymu. Originalaus tilto nuotrauka daryta 1910 metais. O ši nuotrauka yra paskutinė originalaus tilto nuotrauka daryta 1993 metais. Nepaisant to, kad tiltas buvo apkabintas padangomis ir dengtas medinėmis lentomis, kad atlaikytų artilerijos smūgį, tiltas nukrito į Neretvos upę po etninių kroatų pajėgų smūgių 93 metų lapkritį. Į Mostaro tiltą pataikė maždaug 50 šūvių iš tanko. Gorane! Niebie. Macie. Filmavęs šio tilto griūties akimirką žmogus pasakojo, kai žiūrite per kameros vaizdo ieškiklį, viskas yra juoda ir balta. Jaučiausi kaip sapne ir tu galvoji, jei atitrauksiu akį nuo kameros, tiltas vis tiek stovės. Mostar tilto sunaikinimas parodė beprasmišką pilietinio karo praliejimą. Po karo buvo nutiestas laikinas kabantis tiltas,
Deja, šio tilto vaikščioti kainuodavo nemažai nervų. Žodžiu, sunku suprasti, kas su kuo kariavo. Iš pradžių kroatai su bosniais prieš serbus, paskui kroatai ir serbai prieš tuos bosnius. Čia daugiau tokios etninės grupės kariavo, ne taip, kad šalis prieš šalį. Todėl ir sunku suprasti šitą karą. Tai yra visiškas absurdas, kai etninės grupės tarpusavyje pykstasi, nes čia yra tik įsigalvojimas visokios etninės grupės, religijų skirstimai. Yra viena tiesa, mes esam žmonės ir visi esam vienodi, o jau paskui kaip kas susiskirsto. Ir kuo daugiau skirstimų, tuo blogiau žmonėms gyventi. Žmogus negimsta nei krikščionių, nei musulmonų. Jis negimsta nei lietuvių, nei kroatų, nei bosnių. Mūsų aplinka tokiais padaro. Ta aplinka, kurioje mes gimstame, tokiais ir padaro. Todėl visi skirstimai yra tik aplinkos primesti. Realiai jie neegzistuoja, nes pasikeitus aplinkai, pasikeitus aplinkybėms, viskas dingsta. Pabaigsiu apie šį tiltą pasakojimą. Po to jau po karo tarptautinės bendruomenės pastangomis nuspręsta šitą tiltą atstatyti tokį patį, koks jis buvo. Labai daug akmenų narai ištraukė iš upės ir juos panaudojo šio tilto atstatymui. O tai, ko trūko, tai likusias medžiagas atvežė iš tos vietos, kažkur iš Turkijos, iš kur buvo ir anksčiau panaudotos tos medžiagos prieš 400 metų, virš 400 metų šio tilto statybai. Taigi realiai jis toks pats. Jis visiškai lygiai toks pats, tik tais, aišku, jau jisai ne 400 metų virš, o tik tais 20 metų virš. Yra ant tilto, matau, porą vaikinų, kurie su šortais ir vaidina neva, kad jie tuoj šoks į tą vandenį. Bet čia irgi būna triukas, prašo paaukot ir sumeta turistai pinigų. O jie kaip nešoka, taip nešoka. Upė gili, aš matęs internete, kaip šokinėja nuo šio tilto. Būna, kad šoka, viskas gerai, bet aš palauksiu, pažiūrėsiu, ar jis tikrai šoks, bet, kažkodėl aš abejoju. Čia daugiau tokis pasimaivimas prieš turistus. Ir toks vaizdas nuo tilto viršaus. Jau dviese atsistoja ir gal man pasiseks pamatyti, kaip nušok. Pradėjo visi skatinti, kad šok. Ir jau kaip ir jau neva jau turėjo šokti, užlipo ant pačio krašto, pasiruošė ir vis tiek nešoka. Paskui nulipo. Vienas pasako girdėjau, kad reikia sumokėti 50 eurų, tada nušoks. Arba gal kada sumeta turistai, kažkiek ten tų aukų vis renka. Na ir visi laukia, aš laikau irgi telefoną. Na vis dėlto sulaukiau, nušoko, pasirodo ne tik feikas, bet ateina tam tikras laikas, susirinko pinigų ir jau tada nušoksta. Minia to reikalauja. Turėtų šita upė pakankamai būti gili. Iš tokio aukščio šokant, tai neturėtum siekti dugno. Nes kitoje upės pusėje yra irgi padaryta jau tokie profesionalūs tilteliai šokinėti į vandenį. Kartais kažkokios varžybos būna šuolio į vandenį šioje vietoje. Sekanti gatvė, kuri yra už tilto, taip pat vien tik tais priekyba visokiais menkniekiais. Nesiperku jokių aš atminimo dovanėlių. Nežinau, manęs kažkaip nedomina.
visokie tokie niekučiai, nes labai greitai gali, kada keliauni, užversti visus namus visokiais tokiais niekučiais ir paskui tik tais apsunkina tie daiktai tavo vidų. Stotyje yra tokia kaip ne kavinė čia, bet kaip valgykla kokia. Galima užsisakyti gėrimų. Daug labai erdvės, daug kėdžių, staliukų, daug žmonių nėra tiek daug. Bet gerai pavėsęs, nes labai karšta pasidarė. Užsisakiau alaus atsigaivinti. 2,50 km kainuoja, tai €1,25. Jau greitai atvažiuos traukinys. Kaip matote, stotis užsilikus praeityje, viskas yra sena. Na gerai, bent jau, kad traukiniai važinėja. Žinoma, ir nereikia labai daug tikėtis iš tokios šalies kaip Bosnija, kurios ekonomika buvo sugriauta. Ir taip visų ekonomikos griuvo po Jugoslavijos iširimo. Bosnijai labiausiai nenuskilo 4 metų karas. Tai suprantamas dalykas, kodėl nėra nei pinigų atnaujinti visą tai. O su jumis, brangus žiūrovai, atsisveikinu. Atgal važiuojant nėra tikslo rodyti kelionės, filmuoti. Ir pasimatysime jau Serbijoje. Vakare 9 vakaro autobusas į Belgradą. 6 ryto būsiu Belgrade. Ir pasižiūrėsime, ką bus galima įdomaus sukurti iš Belgrado. Likite sveiki, ačiū, kad jūs žiūrite mane, ačiū, kad spaudžiate patinka. Jūs patys geriausi mano žiūrovai. Ate.